Ir paskutinė šios laidos tema, ko gero svarbiausia. Taip. Valdas Rakutis ir visa tai, kas aplinkui jį čia kilo. Ir aš tas labai paprašysiu be holokausto neįgimo, nes turėsiu išjungti. Algi, žiūrėk. Aš vieną minčių, kurį man kilo ruošinti šitą laidą, aš nepatingėjau, pasiskaičiau ir ką tarpusavyje Facebook'e šnekasi. Tie vat istorikai, kurie organizavo visą ir Rakučio ir Valiušaičio apjūdymą. Ir ką jie rašė, ir ką rašė mokslininkai, jau tie rimti mokslininkai iš to Zingerio vadovavimo centro, kuris apie visą šitą ir holokaustą yra parašę. Tai man kilo mintis tiesiog beskaitant, kad vis tik tai pas mus iš vis neegzistuoja tokio dalyko, kaip holokausto neigimas. Nes aš tikrai nesugebėjau prisiminti Lietuvoje nei vieno bent kiek dėmesio verto žmogaus. Būtiniam lygmenį debilų yra. Tai... Ne, taip, lauk, aš nekalbu jo. Apie kokius lėkštučius, žinai, ar kaip jie vadinasi. Bet apie tai, kad, kaip tarkim, Vokietijoje, kur holokaustą yra uždrausta įstatymų neikti, nes buvo pakankamai daug tokių... Pas mus, man atrodo, irgi ir sovietų nusikaltimus, ir nacijų. Ne, tai... Tvarkoj, bet tai Vokietijoje bent jau buvo ką draust. Ten šiaip jau ir ne vien Vokietijoje, ir daugiau yra žmonių, kurie, aš tiesa, holokausto neigimo srityje nesu specialistas, nes vieną vienintelį kartą tuo pasidomėjau turbūt kažkokius 10 metų, ir skyriau tam, nežinau, gal pusdienį. Paskaičiau, supratau, kad norint įsigilinti tą temą, man reikėtų labai daug skaityti, nes ten yra tonos prirašytos, tiek... teiginių, kodėl jo nebuvo, tiek paneigimų ir kodėl tai yra briedas. Kadangi man tai nei aktualu, nei ką, žinai, aš tiesiog numojau ranką ir viskas. Tai aš galiu truputėlį apsirikti, bet esminis dalykas, aš to, kaip supratau, iš to jau tokio mokslinio bandymo paneigti. Tai kad jis sėdė ir skaičiuoja, na, kiek galėjo būti fiziškai sunaikinta per tą tam tikrą laiko tarpą. Ir kad maždaug tenai tų krosnių našumas ir dujų kamerų našumas kaip ir neištempiant to. Negalėjo ant sunaikinčių 6 milijonų. Kad, tiesa, čia antras dalykas. Skaičius, ne? Jo, dėl skaičiaus, nes iš esmės, jeigu aš vėlgi teisingai supratau, vardinio holokausto aukų skaičiaus nėra. Vardinio? Nu sąrašo. Mhm. A, ta prasme, taip. Jo. Ir to ir paskaičius, jisai ten taip siubuoja, nes ir čia dar vienas toks dalykas yra, jog holokaustas tai dabar apima ne vien tik tai žydų žudimą. Jis apima visą nacių organizuotą žudimą, į kurį įeina ir žydai, ir nu, visi. Mhm. Ir todėl žydai specialiai sukūrė apie terminą tą šoą, kurį beje vokiečiai naudoja, kuris apima tik tai žydus. Mhm. Vėlgi čia tų dalykų tenai yra, būtent skaičiai, kiti dalykai. Bet, sakau, žinai, aš atsimenu, dar vėlyvoj paauglystėj skaičiau tokią, turbūt vieną geriausių mano skaitytų knygų apie holokaustą, tai Mirtis mano amatas vadinasi, apie Aušvico komendantą. Parašyta, jeigu aš, aišku, lenkų autoriaus, ten, kadangi komunistiniais laikais rašyta ten yra nebe propagandos, tačiau parašyta remiantis jo teismo procesu ir liūdėjimais visais. Tam ten pakankamai dokumentinis visas tas dalykas. Ir va ten pačioj pabaigoje, kaip iš teismo rašoma, nu, ten prokuroras sako, kaltinamasis, jūs nužudėte tenai, aš tiesiog neatsimenu to skaičiaus, nu, tai tarkim 1,5 milijono žmonių. Aš atsistoju ir pataisau, atsiprašau, bet aš nužudžiau tik tai 1,2 milijonus. Sako, visa stalė kažkodėl tai baisiai pasipiktino. Nu, iš tikrųjų klausyk, ar 1,5 milijono, ar 1,2 milijonas, ar net 200 tūkstančių, ar netgi 10 tūkstančių, vis tiek tai yra masinė žmogžudystė. Ne. Šitai tas pats kaip stalinistai, dabar irgi neigia Stalino režimo nusikaltimus, aiškinami, kad nu, tenai pagal tuos visus Stalino procesus, ten sušaudė. Štai esminu, kiek ten gal 100 tūkstančių kažkur, tai, o ten maždaug ten kalbos apie milijonus jau pritimta. Nu, tvarkoj. Jeigu 100 tūkstančių sušaudė, tai vis tiek yra masinė žmogžudystė. Tai mes esiminam Srebrenicą, kiek ten buvo, ten 100 tik tai buvo, lyginant. Ne, tai būtent. Tai vis tiek yra karo nusikaltimai ir viso gero. Tai būtent, tai dėl to čia...
neigti holokausto faktą, nu, tai yra tiesiog absurdas.